Baidarininkas Mindaugas Maldonis iškovojo teisę dalyvauti Tokijo olimpiadoje. Daugiškis Rusijos mieste Barnaule vykusioje pasaulinėje atrankoje nugalėjo vienviečių baidarių 200 metrų distancijoje. Pagal Lietuvos baidarių ir kanojų irklavimo federacijos nustatytas taisykles, į olimpines žaidynes vykti teisę turi sportininkas iškovojęs dvi pergalės tarpusavio varžybose. Mindaugas Maldonis anksčiau laimėjo pasaulio taurės etapo finalą Vengrijoje. Sportinį kelią Mindaugas Maldonis pradėjo Dauguose. Čia brolius Mindaugą ir Simoną Maldonį sugdė treneriai Marina ir Jonas Juoniai. Tokijo olimpinės žaidynės planuojamo surengti šių metų Liepos 23-ąją, rugpjūčio 8-ąją dienomis. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.